Watch Dogs 2 buvo vienas iš laukiamiausių 2016 metų žaidimų ir nepaisant pozityvių kritikų bei kitų žaidėjų įvertinimų, Markuso nuotykiai parsiduoda kur kas prasčiau nei pirmoji dalis. Taigi, ar verta įsigyti Watch Dogs 2? Dabar būtent tai ir išsiaiškinsim. Keliaujame į San Franciską, kuriame viešpatauja korporacijos, slapčia trokštančios pagrobti jūsų asmeninius duomenis. Who do you think drives the taxis? It's all Brockfa, you do rock. All Brockfa, you do rock. Pagrindinis veikėjas Markusas Holloway prisijungia prie hakerių grupuotės DeadSec, kad pasipriešinti pasikėsinimui į privatumą, o svarbiausia, atverti žmonėms akis į tai, kas dedasi jiems panosiai. Siužeto idėja yra iš tiesų šauni ir atitinka šių dienų aktualijas, bei scenaristai, visai neatitraukiant žaidėjų dėmesio, rašo tik apie tai. Todėl galiausiai pametamas ryšys, mat kiekvienos užduoties kontekstas yra tas pats. Pavogti informaciją, na ir tai yra suprantama, juk žaidimas yra apie hakerius, tačiau kuriems be abejonės reikėtų surasti galimybę labiau įtraukti žaidėją, nes aš nepajutau, jog turiningai investuoju savo laiką į istoriją. Iš pradžių scenaristų požiūris priminė Rockstar Games, kai mėginama ironizuoti gyvenimo Jungtinėse Amerikos valstijose aktualijas. Vėliau šiek tiek dramos ir galų gale visos misijos suvienodinamos. Taigi, kas ir kodėl ten įsilaužė ir kaip mums šie duomenys padės, ne visada aišku. Nes ypač antroje istorijos pusėje jau kaip ir nėra įdomu. Tačiau pasakojimo protagonistas puikiai įsilieja į žaidimo procesą ir bendrą atmosferą. Jis visai nepanašus į vieną iš tų, kuris įsiverštų į pastatą su trenksmu ir pradėtų šaudyti, kas emociškai motyvuoja pasitelkti hakerio gebėjimus, kad įveikti vieną arba kitą kliūtį. Tas liečia ir pagrindinio veikėjo draugus, jie draugiški, suaugę aktoriai, kurie, kaip ir dera amerikietiškam filmui, vaidina pašėlusius paauglius. Tiesiog, na, netiki, kad šie veikėjai imtų ir pradėtų šaudyti žmonės. Ypač, kai dauguma jų yra paprasti apsauginiai, nors, žinot, vienas iš personažų yra šiek tiek pavažiavęs. Primena tuos vaikus, kurie mokyklose šaudo. Tas visai galėtų, bet ne Markusas, kaip ir sakiau, tai motyvuoja žaisti, taip sakant, tyliai. Čia žaidimas mane maloniai nustebino, jis reikalauja pasitelk įvairias priemonės, taigi gameplay tapo dinamiškesnis ir labiau įtraukiantis, iš tiesų leidžia pasijusti tikrų hakerių. Atsisėdi su laptopu prie pastato, į kurį reikia įsibrauti, kamerų pagalba išgauni apsaugos kodą, vėliau su skraidančiu dronu nuskrendi ten, kur kameros nepasiekė, tuomet su mašinėlė, kurios pavydi netgi Aleksas, nulauži apsaugos sistemą ir galiausiai patenki, kur tau reikia. O kartais ir visai netenka žengti kojos į pastatą. Taigi gaunasi ne vienas namuose, o vienas gatvėje. Net jeigu ir lyja lietus. Vienai per kitaip vis tiek smagu. Įsiveržti ir sušaudyti visus netgi nėra taip paprasta, ypač antroje žaidimo pusėje. Maža to, kad priešai puikiai apsiginklavę, tai dar ir headshotų gali nušauti pagrindinį veikėją, kas yra šaunu. Neginčitinas teisingas būdas žaisti yra pasitelkus tas priemonės, kurias pateikia žaidimo kūrėjai. Džiugina ir platus įvairiausių funkcijų asortimentas, padedantis įsibrauti, nulaužti, pasprukti, atitraukti priešų dėmesį ir taip toliau. Visa tai jūsų telefone ir siužeto kontekste tai puikiai veikia. Maža to, rasite ir kitokias programėlės, peržvelkite istorinės miesto vietas, panaršykite soctinkle, dirbkite taksistų arba išsikvieskite savo automobilį, kuris bus pristatytas maždaug už kilometro. Jums teks pavogti automobilį, kad pasiekti savo transporto priemonę. Mašinų valdymas nėra šauniausia žaidimo dalis. Dauguma automobilių juda ne itin natūraliai ir galima labai greitai atsitrenkti. Netgi pasitelkus gamepadą, vairuoti yra visai nelengva. Tačiau pripratus su šiuo aspektu nesunku susitaikyti. Atviras pasaulis kad ir nedidelis, tačiau neblogai detalizuotas ir pasiūlo nemažai veiklos bei įdomių lokacijų su pastatais, kurių durys yra atviros. Antraeilis misijos yra įdomios, neretai labiau įtraukiančios nei pagrindinis siužetas, tiek pasakojimo, tiek struktūros atžvilgių.
Akivaizdu, kad pristačius veikėją be praeities, kūrėjai trokšta sutelkti individualumą į žaidėjo rankas. Galime įsigyti automobilius, iš dalies juos modifikuoti, bei pirkti drabužius. Šaunu, kad Ubisoft suvokė žaidimų su atviru pasauliu vertybės, tačiau neskuba labiau išplėsti šias idėjas. Kaip ten bebūtų, drįstu teikti, kad drabužiai šiame žaidime yra nepriekaištingai detalizuoti. Turbūt tai geriausias dizainerių darbas video žaidimų istorijoje. Ir tai žinoma prisideda prie savo unikalios istorijos kūrimo. Na, o policija žaidime yra pati žiauriausia ir žinoma protingiausia. Deja, online režimai nebuvo prieinami apžvalgos kūrimo metu, todėl galbūt apžvelgsiu juos vėliau. Kūrėjų studija priėmė teisingą sprendimą ir pakeitė depresyvų pirmos dalies miestą ir nesuderintą žaidimo procesą. Markusas atkeliauja tarsi ryškios naujos kartos atstovas. Esminis siužetas pasižymi kilniomis idėjomis, tačiau žavesys išblėsta labai greitai, kadangi istorijos veikėjai pernelyg ilgai nagrinėja tuos pačius pasakojimo elementus. Nustumus siužetą į antrą planą, mes gauname iš tiesų šaunią atmosferą bei įtraukiantį žaidimo procesą, kuris neatsibosta nuo pradžios iki kampanijos finalo. Prenumeruokite kanalą ir nepraleiskite naujų žaidimų apžvalgų. Su jumis buvau aš, Valentinas, ačiū, kad žiūrėjote, iki greito.